Radviliškio rajonas, ko gero, gali būti pavyzdžiu, kaip galima puikiai tvarkytis švietimo sektoriuje. Mokytojams ir mokiniams vis gerinamos sąlygos, mokinių skaičius nemažėja, o ir mokytojų stygiaus nesijaučia. Norėčiau pasakyti, kad mūsų mokinių skaičius jau eilę metų yra pakankamai stabilus, sviruoja ten iki dešimčių ribose, tai, tarkim, 30-50, šią dieną turim 3773 moksleivius ir iš esmės užsipildęs. Pradinukų vėlgi mieste nemažėja, gal atokesnėse kaimo vietovės ir šiek tiek sumažėja, bet tie vaikučiai šiaip ateina į miestą, nes mieste tai tikrai komplektacija tiesiog puiki. Visose progimnazijos ir pagrindiniai mokykloje turim pilnai labai gražiai užpildytas klases po 24 vaikučius. Gausiausios šiaip jau turbūt yra pirmos klasės, labai gausios yra Lizdeikos gimnazijos, gimnazistų klasės. Šiaip taip, mieste bent jau turime tą vidurkį 24-22 mokinių, kas yra geras labai skaičius. Kaip sekasi mokytojams, kokių specialistų trūksta, galbūt kurių yra per daug, ar būna taip? Na, šiais laikais mokytojų per daug nebūna, tačiau Radviliškis galėtų šiai dienai pasidžiaugti, kad kažkokio ypatingo trūkumo nėra. Turim didelį trūkumą psichologų, bet čia mes turim tiesiog Lietuvoje didelę problemą. Iš dalykininkų kol kas sukamės, gal tenka ir pasisamdyti mokytojų, kad atvyktų iš Šiaulių, tačiau problema yra sprendžiama, nes susisiekimas patogus ir šiai dienai mokytojų dalykininkų, pradinukų tikrai pakanka ir tikrai tokios bėdos šiai dienai nėra, bet šiai dienai. Pakalbėkime apie pensijinio amžiaus mokytojus. Na, tai iš tikrųjų Lietuvos mastu yra nemaža problema. Sakykit, kaip pas jūs, ar netenka prašyti, kad iš pensijos grįžtų ir toliau mokytų? Yra pavienių pavyzdžių. Tiesiog būna taip, kad spontaniškai susirga, ar ten pakeičia gyvenamąją vietą. Ir tikrai šiemet žinau, kad vienas kitas pensinio amžiaus mokytojas grįžo į mokyklą paprašytas. Tačiau mes tos nelaimės iš tiesų laukiame už kokių 3-5 metų. Vat tada prasidės bumas ir pikas, kuomet pensinio amžiaus mokytojai veikiausia patrauks į pensiją, jų nebus kom pakeisti. Vat štai tada ir susidursim ir su mokytojų trūkumų ir su kitom problemom. Pasakykit, gal turit kokius planus parengę, kaip prikviesti tuos mokytojus? Na, specialių planų neturim. Radviliškio rajonas kažkada turėjo tokių tradicijų, kad finansuodavo, reiškia, studentų studiją su sąlyga, kad jie grįš į Radviliškio rajoną. Šiai dienai turime turbūt tik vieną tokią paraišką su noru grįžti dirbti į rajoną specialiąją pedagogę, tai va šitą klausimą svarstysime. Tačiau tokių programų specialių kol kas iš tiesų neturėjome. Ar turite mokytojų šviesuolių, kuriais tikrai galite pasidžiaugti, pasididžiuoti ir jie garsina ne tik mokyklų, bet ir krašto vardą? Turime, bet šiaip norėčiau pasakyti, kad aš labai didžiuojuosi ir džiaugiuosi visais mokytojais, kurie dirba, nes tikrai darbas sunkus, pasiaukojimo reikia didelio, iššūkiai šiais laikais labai dideli. Ir atsakant į jūsų klausimą, labai sunku atrasti tą kriterijų. Tai dabar taip spontaniškai galvodamas, kad turbūt galėčiau išvardinti ir pasidžiaugti tais mokytojais, kurie eilė metų, tarkim, pastaraisiais 5 metais, kas met arba pramečiui parašė mokinius, kurie baigiamosiuose egzaminuose gauna 100. Paminėčiau Šeduvos gimnazijos mokytoją, Salomėją Krencienę, iš Lizdeikos mokytoja Šimkuvienė, taipogi galėčiau paminėti Gintautą Daunieckytę, Vaidą Domeikienę, Virginiją Diržinauskienę iš Šeduvos, kurios tiesiog stabiliai rodo tokius rezultatus. Tačiau yra tai tik vienas iš punktų, ar ne? O šiaip pabrėžiu, didžiuojasi visais Radviliškio rajono mokytojais, dėl to, kad jie labai sėkmingai atlaiko nūdienos iššūkius. Iš tiesų labai džiaugiuosi Radviliškio rajono savivaldybės indėliu. Tai turbūt reta savivaldybė arba viena iš 10 savivaldybių, kuri pati iš savo pinigėlių, iš savivaldybės biudžeto į mokyklų infrastruktūrą bei į ugdymo priemonės, į laboratorijų steigimą pati skiria pinigų. Ir vat štai per 2 metus 5 Radviliškio rajono švietimo įstaigose atnaujintos laboratorijos. Viso labo skirta 200 tūkstančių eurų. Na tai iš tiesų fantastinis pavyzdys, kada mes jau patys, kaip sakant, Steam platformą bandom įgyvendinti ir patys investuodami, nelaukdami, kad kažkas tai duotų.
O kokie, sakykit, galbūt ateities planai? Gal turite kokių numatymų, kas jau artimiausių metų bus įgyvendinta? Tai visada turim planų. Iš tiesų, jų yra įvairiausių. Bet šiai dienai turbūt didžiulis mūsų tikslas tai yra rezultatų gerinimas. Mes iš tiesų norime, kad Radviliškio rajono moksleiviai baigę mokyklas būtų konkurencingi darbo rinkoje. Ir iš tikrųjų tam esame numatę tam tikrus projektus, tačiau dar ne šiandien juos norėčiau viešinti. Radviliškio rajone mokytojai yra vis dar labai gerbiama specialybė, juk nuo mokytojo labai daug kas priklauso, jie tarsi ugdymo pamatas. Tačiau kaip ir visų specialybių atstovai, taip ir mokytojai susiduria su iššūkiais. Mokytojai pastaruoju metu jau greitai taps raudonosios knygos atstovais, todėl kad prisikviesti mokyklą prie šiuolaikinių sąlygų, prie šiuolaikinių iššūkių, prie šiuolaikinių vaikų, tėvų ir visų reikalavimų yra tikrai labai sudėtinga. Tai praktiškai atranka į mokytojavimą prasideda, vyksta kiekvieną dieną. Užeina žmogus į mokyklą prašymą parašyti ir mes jau galvojam, aha, įdomu, galbūt tiktų galbūt pakviesti. Nėra taip paprasta dirbti mokykloje, bet jeigu žmogus iš pašaukimo, kaip mes dažnai linkę sakyti, dirbi mokytojų, tai įdomu, labai daug iššūkių. Ir yra toks, žinot, teiginys, kad sako, reikia kas 7 metus keisti darbą. Aš visą laiką dedu kablelį, sakau, išskyrus mokyklą. Todėl, kad mes kiekvienais metais yra kaita, nes labai daug naujovių, daug tobulėjimo su savim. Kiekvienas vaikas klasėje, kai jūs sėdi 30 mokinių, tai juk prie kiekvieno turi rasti prieimą. Ir tai yra didžiausias iššūkis pačiam mokytojai. Kaip? Aš neveiksiu, aš nesusikalbėsiu. Tai va tas nuolatinis toks darbas su savim, dėl paieškos, kaip prieiti prie vaiko, manyčiau, kad yra įdomiausia, pati įdomiausia dalis. Pas mus mokykloje apie 60 mokytojų dirba. Ir aš taip stebiu amžių ir galvoju, kaip juokauju mokytams, kad tai sakau, nu žinokit, dabar amžius neberiba. Kaip girdėjot, kaip sakoma, kad amžius 50 tai jaunas pedagogas. Tai pas mus kolektyvas pilnai sukomplektuotas, dabar va tik tai nesenai mes nuėjo kitą geografijos mokytoją dabar turim, bet va paskatysim konkursą, kad būtų. Ir šiaip į konkursus mokytojams atvykti, nu, būna nulis iš nulio, tai tada turim medžioti gatvėje, bet tik stengiamės vieni kitiems netrukdyti mokyklą mokyklai, nes būtų, jeigu man būtų gerai, tai kitai mokyklai būtų blogai. O kai užsidarė šių universitetas, kai neberašė pedagogų, susiturim su iššūkiais. Šiaip tai profesija, galvočiau, yra išskirtinai elitinė, todėl, kad daryti, nes nu, elitas tiek įtakos darytojas, tai mokytojas kaip įtakos darytojas yra, nu, išties palieka pėdsaką, nu, ilgam. Ir kas dar yra įdomiausia, kad rezultatus tos įtakos mes pajaučiam, na, po 20-30 metų. Daugelis mokytojų net nebesulaukia to rezultato, tiksliau nebelaukia. Ir kai sulaukia to gerą žodžio, tada tik supranti, kad nu visgi gerai kalbėjau prieš daugelį metų. Pasakykit, kokie galbūt mokytojams yra didžiausi iššūkiai? Aš diskutavau su vienu mokytoju, kuriam sunkiai sekėsi mokytojauti. Ir paklausiau, tai kas tavo didžiausias iššūkis? Sakė, perlipti per savo vertybes, nes vis tiek dar dauguma galvojam, kad tarp mokytojų ir mokytojų turi išlikti pagarba jau nuo pirmos akimirkos. Tačiau taip nėra. Dabartiniam vaikui pagarba mokytis turi, nu, tarsi ir užsitarnauti, dėl kaip randa bendrą kalbą. O kai tu ateini pats savaime kaip žmogus, tos pagarbos nėra. Tai va šita vieta yra sunkiausia, kad tu turi bendrauti kaip lygų su lygiu ir po to jau tą užsitarnauti pagarbą. Dar galvočiau labai mokytojams sudėtinga, ne tik mokytojams, nesakyčiau, kad atskirai elitinė grupė. Labai sunku išgirsti nemotyvuotą kritiką, ypatingai iš tėvų ir ypatingai iš vaikų, kurie tampa drąsus ir kalba iš savo nepatyrimo, nu, kaip, nu, žemindami mokytoją, tai tas labai sunku yra išgirsti, aš matau, kaip mokytojai pergyvena. Mūsų mokyklos psichologija tikrai turi daug darbo, patarimų dalinime ir konsultavime. Tai tos vietos, aš galvočiau, kur bedirbtum, ar mokykloje, ar kur kitur, jos labai sunkiai yra išgyvenamos. Ir va dabar irgi pastaruoju metu su keliais mokytais diskutuojam apie tai, kaip visokius iššūkius priimam, kaip čia padaryti, kad nekonkuliuotų jiems tas nusivylimas, nes nusivilti labai paprastai yra. Pasakykit, ar gerinat darbo sąlygas mokytojams, renovuojat klases, galbūt vedat seminarus, kaip viskas tai vyksta? Žinot, iš tikrųjų,
Nepopulistiškai pasakysiu, labai džiaugiuosi, kad savivaldybė tikrai labai remia mus finansiškai, mokyklas visas ir leidžia mums tvarkytis kabinetus, koridorius, visą infrastruktūrą. Aišku, mūsų mokykla yra 58 metų statybos ir aš labai džiaugiuosi, kad mes kasmet gaunam lėšų ir aukštas po aukšto kylam darydami, renovuodami mokyklą. Žinoma, tai labai svarbu. Ateiti į kabinetą, kuriame tu praleidė visą darbo dieną, dar ir kartais savaitgalius ir po darbo, labai svarbu. Be jokios abejonės. Tai mes mokyklos strateginiam plane, kiekviena metodinė grupė yra nusimačiusi tokį šiltinimo renginį. Tai pasiteisino antri metai, kiek metodinių grupių yra, tai mes nuo išvykų baidarėmis iki degustavimo, nesakysiu ko. Na, žodžiu, tokie gražus, malonus renginukai, kurie po to vis tiek yra apie ką pakalbėti, yra toksai nusinulinimas ne tik pedagoginė erdvėjai. Mes turim tokius tradicinius sportinius žygius, tiek pešiomis, tiek dviračiais buvo. Penktadienį nuostabų žygis, dviračiais vėlo maratonas. Tai visi tie dalykai neformalūs tokie, jie be jokios abejonės daro tokius tamprius tinklus tarp kolegų. Ir manyčiau, kad tai vis tiek tą norą keltis ir tai darbą tikrai paskatina. Klausim žmonių, kaip jaučiatės, kas galėtų būti geriau. Mokytojai rašo metinės ataskaitas, parašo, ko norėtų. Bet vis tiek yra žmonių, kurie jaučiasi blogai, bet nežino kodėl. Tada aš galvoju, kad tas kodėl dažnai būna dėl to, kad jis tiesiog toks žmogus. Galbūt jau atėjęs į mokyklą su neatsakytais klausimais. Esate mokyklos vadovė, su kokiais prašymais galbūt ar pasiūlymais dažniausiai ateina mokytojai pas jūs? Žinokit, dažniausiai ateina su prašymu padėti spręsti konfliktą. Vis dėlto. Konfliktas su mokiniais, konfliktas su bendruomenės nariais. Aš labai džiaugiuosi, kad su psichologija turėjau 4 metus santykį, mokiausi psichologijos ir daug investuota buvo kažkada ir tenka nusinulinti, kaip aš sakau, ir dirbti kaip praktikui psichologui, padedant išspręsti problemas. Tai galvočiau, kad pagrindė va tokie dalykai. Šiaip su kolektyvas nuostabus. Aš manau, kad kaip ir kitose mokyklose. Žinoma, yra kažkokių vieną kitą kartą kažkokių galbūt nesusipratimų, bet dažnai po to sakoma, nu atsiprašau, pasikarščiavau. Nes mesgi visi žmonės iš namų atsinešam problemas, o tada reikia ir pamokas vesti, ir geram būti, ir dar nesusipykti su tėveliais, nei su vaikais, ir dar gerai dalykai išdėstyti. Kaip mes mokytojams sakom, vienas pastaba, po to turi būti 11 pagyrimų. Tai kur tie tėvai, kurie patenkinti mokyklos veiklą, kad padėkų mokyklai, oi kaip ačiū, kaip gražu, kažkaip kaip ir savaime suprantama. Bet jeigu tik kurioje vietoje sušlubavo situacija, tai nu jau greitai, labai greitai išgirstam, kas yra ne taip. Tai vat kažkaip mums patiems reikia vidinę turėti motivaciją, kad suprasti, ai, žodžiu, kažko nepatenkinti. Nu, tai tie visi 11 kažkur tyliai ir galbūt prie arbatos podelio namuose kalba apie tai, kad nu gerai, kad mes mokyklai to mokomės. Radviliškio rajone mokytojai yra vis dar labai gerbiama specialybė, juk nuo mokytojo labai daug kas priklauso, jie tarsi ugdymo pamatas. Tačiau kaip ir visų specialybių atstovai, taip ir mokytojai susiduria su iššūkiais. Na, turbūt šiuolaikinis mokytojas turi būti viskuo, jis turi būti įdomiu žmogumi, jis turi būti pats šiek tiek šiuolaikiškas, kad vaikai jį suprastų. Na ir turbūt šiuolaikinis mokytojas turi pastoviai mokytis, kad galėtų žengti koja su dabartiniu laiku. Kokie didžiausi kaip mokytojo iššūkiai jūsų darbe? Na, tikriausiai didžiausiai iššūkiai visiems mokytojams yra rasti bendrą kalbą su mokiniais, juos sudominti, kad mokymasis būtų įdomus, smagus, kad jisai teiktų džiaugsmą tiek mokytojui, tiek mokiniui. Sakykit, kaip motyvuojat jaunuosius? Ar turit kokią sistemą, ar na, tiesiog kalbomis ir darbais? Na, pirmiausia, turbūt visos motyvacijos prasideda nuo susitarimo, nuo aptarimo, taisyklių įvairiausių laikymosi. Na, o šiaip turbūt mokytojas neturi skubėti rašyti blogo pažymio, leisti vaikui suprasti, kad mokosi jis ne pažymį, o savo. Na, ir tikriausiai ta motyvacija yra sėkminga tada. O kaip sakykit su mokinių rezultatais, ar jie džiugina, ar yra kur vaikams pasitempti? Turbūt visada yra kur pasitempti, bet ir džiuginančių rezultatų yra, nes tai tikriausiai yra pati didžiausia mokytojo sėkmė, jo mokinių sėkmės.
Kokiu klausimu dažniausiai jūs kreipiasi moksleiviai? Na, jeigu kalbėti iš dalykinės pusės, tai tikriausiai susijusiu su namų darbais, su atlikimu jų. Na, o šiaip, tai klausimų būna pačiu įvairiausiai, ypač iš auklėtinių, iš vyresnių mokinių, susijusių su dabartiniu gyvenimu. Ar drąsų šio laikiniai vaikai, ar gali jūs kreiptis ne tik kaip į pedagogą savo, bet kaip ir draugą? Mokiniai yra drąsūs, daug drąsesni negu buvome mes ir dabar jau tai yra įprasta ir mokytojai supranta, kad galbūt taip ir turi būti. Na, o kaip į draugą, tai žinoma, aš turiu buvusių mokinių savo draugų, todėl manau, kad kažkada jiems buvęs mokytojas gali tapti draugu gyvenime. Na, vaikai tikrai patvirtinot, kad yra išdrasėję, ar ta drąsa kartais nepakiša kojas ir nekyla konfliktų? Na, turbūt visi mokytojai mokosi spręsti konfliktus. Konfliktų kyla turbūt šiaip gyvenime, nebūtinai mokykloje ir nebūtinai darbe. Svarbu mokėti juos spręsti, nesikaršiuoti. Na, turbūt 10 kartų pagalvoti, paskui kažką pasakyti. Aš galvoju, kad visi konfliktai yra sprendžiami, tie, kurie yra sprendžiami apgalvotai, ramiai, jie palaipsniui nebe tampa konfliktais. Ar su mokiniais dalyvaujate kokiuose konkursuose, olimpiadose, galbūt turite kuo pasidžiaugti? Taip, dalyvauju kiekvienais metais visuose įmanomuose geografijos konkursuose ir olimpiadose. Ir kiekvienais metais turiu sėkmių. Mano vaikai tikrai gražiai pasirodo tiek rajone, mokykloje. Na, o praėję mokslo metai buvo labai sėkmingi, nes aš turiu mergaitę, kuri labai gražiai pasirodė Respublikoje ir laimėjo 7-8 klasių nacionalinėje olimpiadoje pirmą vietą. Didžiausias iššūkis užmotyvuoti mokinį. Motyvuoti, kad jisai norėtų mokytis, kad norėtų dirbti, kad norėtų turėti gerus pasiekimus. Tai didžiausias iššūkis mūsų visų yra motyvacija mokinių. Ir kaip sekasi, kaip jūs stengiatės juos motyvuoti, gal kokias papildomas veiklas? Na, kaip visa ta motyvacija pas jūs vyksta? Mes stengiamės visą galvą būti priekyje, tai stengiamės technologijos visas įjungti, taikyti įvairiausius metodus. Tai ir vertinimai, ir įsivertinimai, naudoti mobiliuosius telefonus. Esame stiprus, turime mokykloje bevielį ryšį, Wi-Fi stotelės įrengtos, mokiniai gali nemokamai naudotis internetu, gali naudotis planšetiniais kompiuteriais, klasėse yra įrengtos dėžutės, kur tiesiog gali kiekvienas mokytojas kiekviename aukšte, kuriam reikia atsinešti savo klasę ir naudoti. O savo dalyko pamokose tai stengiamės kuo daugiau mokiniams duoti įvairesnių priemonių, tai turim ir 3D akinius, ir 3D spausdintuvą naudojam programuodami, naudojam įvairius mikrobit kompiuteriukus, tai mokinius tai motyvuoja, kuo įdomiau, kuo naujau. Esate IT specialistė, sakykit, šiuolaikiniai vaikai, na, tikrai atrodo, kad neišnyra iš tų išmanių įrenginių, bet kaip jiems sekasi mokytis tai, ką reikia mokytis, o ne tik žaidimų žaisti? Na, stengiamės įvairiai pateikti įvairiom formom visą tai. Pamokose mokytojai taip pat stengiasi jų visai netitraukti nuo tų mobilių įrenginių, tai pateikti vertinimą per žaidimo formą, per įvairias programėlės. Na vėl, tai išmaniai renginiai dalyvauja pilnai ir pamokose. Kas sunkiausia galbūt ruošiant gimnazistus jau tiems brandos egzaminams? Na, sunkiausia tai turbūt nepaslaptis tai, kad na, iš tikrųjų vis mažiau mokinių skaito ir na, kai neskaito kūrinių, tada jiems labai yra sudėtinga juos interpretuoti ir kalbėti apie juos. Tai vis turbūt pati didžiausia problema, bet jinai turbūt ne tik tai čia mūsų mokyklai, bet ir visoje respublikoje ir visam turbūt pasaulį tų skaitančių. O skaitančių poeziją tai iš viso galima sakyti, kad yra vienetai. Kadangi esat jau, kaip ir minėjot, visą gyvenimą dirbantį mokytoją, vis tiek manau, kad aptarėte su vaikais būtent egzaminų rezultatus. Sakykit, kaip manot, kas jiems pakiša koją pasiekti gerų rezultatų? Na, pasitaikogi, vaikai būna tikrai pasiruošę, pasirengę, o egzaminų rezultatai, na, neatspindi, ne visada galbūt atspindi rezultatus.
Man atrodo, kad mūsų egzamino vertinimas yra pakankamai sudėtingas. Na ir aš dar vieną tokį dalyką pastebėjau, kadangi na, daug metų iš tikrųjų vertinau valstybinių egzaminų rezultatus, dar tada ir kai testai buvo ir skaitimo suvokimo užduotis. Na tai man atrodo, kad na, paprasčiausiai ir vertintojų na, kompetencijos iš ties yra skirtingos ir vienaip mokytojai vertina, kurie dirba mažesnėse mokyklose, kurie turi na, mažiau mokinių ir kitaip vertina tie, kurie dirba licėjose arba labai tose stipriose mokyklose. Tai o kas vaikam pakiša koja, na tai aišku, kad jaudulys pirmiausiai, antras dalykas, jie turbūt ne visada pasitiki savo jėgomis, o kai kurie savo jėgas ir pervertina. Taigi esate mokytoja, kuri ruošiate vaikus olimpiadoms. Sakykite, kaip sekasi, ar nori vaikai dalyvauja? Iš tikrųjų, jau daug metų ruošiu biologijos olimpiadom ir vaikai labai nori dalyvauja biologijos olimpiadoje. Vyksta jų atranka, iš tikrųjų, pirmas turas būna mokykloje ir atrenkami patys geriausi. Bet aišku, reikia skatinti ir tiems, kuriems nepasisekė, gal pasiseks kitais metais. Tai iš tikrųjų labai daug yra gabių gamtos mokslams mokinių šitoje mokykloje. Gal todėl, kad čia yra labai gera aplinka. Visų pirma, mes turim laboratoriją, kurioje atliekam praktinius darbus. Turim nuostabią aplinką, ne 9 hektarai. Ploto yra svajonių parko ir čia yra iš tikrųjų tyrinėjimui visos galimybės. Tai tų gamtininkų tikrai yra daug. Keičiasi laikai, keičiasi vaikai. Sakykit, su kokiais galbūt iššūkiais šiuo metu mokant susidurėte? Tai iš tikrųjų jie nori labai viską greitai. O iš tikrųjų atliekant, tyrinėjant reikia labai daug kruopštumo. Tai kai jau pradedam, sakykim, kokią laboratorinę pamoką, tai iškart sakau, jūs turit susikaupti ir dirbti atsakingai, kadangi čia gali būti gamtininkas tik labai kruopštukas vaikas ir iš tikrųjų tas susikaupimas vyksta vaikų ir aišku informacijos paieška dabar įvairiuose šaltiniuose labai yra daug informacijos ir atrenka vaikai. Iš tikrųjų žingeidus, norintis pažinti aplinką, tyrinėti save, tai iš tikrųjų šiek tiek kitokie, bet noro yra labai daug. Tai jų kaip ir nereikia papildomai motivuoti, jie patys nori, dalyvauja. Taip, motivuoti, tai gal tiesiog reikia skatinti juos ir pastebėti kiekvieną jų sėkmę. Nes tas pasakytas žodis, pagyrimas ir sakykime, jeigu tu pasakai, kad tu gali, tai jie dar labiau stengiasi ir nori taip dirbti ir pamokoje, ir, sakykime, projektinėje kažkokioje veikloje. Tai daug mokinių, iš tikrųjų mes turim 13 prizinių vietų. Kaip aš sakiau, kad 13 tai mano skaičius, nes viskas, kas vyksta gyvenime, yra 13. 13 dieną esu gimusi, tai šiemet turiu 13. Tikriausiai daugiausiai prizinių vietų per visą savo darbo praktiką. Džiugu, kad švietimo kokybė vis gerėja. Tai reiškia, kad ne tik vaikai turi geresnės ugdymosi sąlygas, bet ir mokytojams, kurie yra mūsų žinių pamatas, darbas tampa lengvesnis ir malonesnis. Po rekonstrukcijos atidaryta Radviliškio rajono Baisogalos gimnazija. Nors rekonstrukcija truko kiek daugiau nei kelis metus, tačiau laukti buvo tikrai verta. Atidarimo metu moksleivės svečiams aprodė visą mokyklą ir naujas erdves, kurios džiugina visą bendruomenę. Viskas prasidėjo nuo to, kad keitėsi šiluminė trasa, po to prasidėjo sporto salės remontas, o paskui jau ir viso pastato atnaujinimo darbai. Tai tas laikas iš ties taip išsitėsė, bet šiandien gyvenam labai džiugiom nuotaikom, todėl kad turim naują mokyklą, visiškai naują iš tikrųjų, paruošta mokiniams mokytis, mokytojams dirbti ir visiems kartu maloniai ir prasmingai leisti laiką.
Ir dar turiu pasidžiaugti, kad visas šitas darbas nenuėjo niekais. Mokinių ir mokytojų idėjos buvo įgyvendintos ir mokykla buvo nominuota Respublikinėme edukacinių erdvių konkurse kaip laureatė. Tai tuo labai džiaugiamės ir tuo labiau turim idėjų judėti priekį. Tai yra vienas geriausių dalykų, kuris galėjo nutikti mūsų gimnazijai. Ir iš tiesų džiaugiamės ne vien tik mes, džiaugiasi ir mokytojai, ir visa mūsų mokyklos bendruomenė, kad turime visas šias erdves ir galime ne tik mokytis, bet ir smagiai praleisti laiką. Labai jauku čia vaikščioti ir girdime labai daug atsiliepimų iš mokinių, kad jiems tikrai labai patinka. Ir štai ši laisvalaikio erdvė buvo naujausias ir moderniausias tikriausiai dalykas. Tai visi labai džiaugiasi, atėję buvo kupini įspūdžių, kaip jiems čia patinka, kaip čia spalvota ir kaip čia labai gražu. Valdžios atstovai džiaugiasi, kad mokykla, kuri gavo tikrai didelį finansavimą ypač iš Švietimo ir mokslo ministerijos, lėšas panaudojo tinkamai ir akivaizdu, kad mokiniams tai suteikia naujas galimybes moderniai žingsniuoti mokslo keliu. Aš puikiai prisimenu, kaip jinai atrodė prieš remontus. Tai buvo pilka, na tokia, sakykim, na, jaukiai nejauki mokykla. Bet dabar yra jaukiai jauki mokykla. Ir tada, kada vaikščiojame, mes tas erdvės apžiūrėjome, kadangi ir aš pats esu vis tik matematikos, fizikos mokytojas, tai man mokykla visada yra šventas dalykas. Ir kada investuoja pinigų ir čia, sakykime, šitą Baisogalos mokyklą, taip pat buvo valstybės lėšos, bet buvo nemažas ir savivaldybės lėšos. Taigi, tai yra, matome, kad pinigai panaudoti tikslingai ir jie duos vertę per mokinių žinias, per mokinių norą mokytis, per mokinių požiūrį į mokyklą. Ir galbūt ne tik mokinių, bet ir patiems mokytojams sudarytas yra geresnės darbo sąlygos. Patiems tėveliam irgi smagiau, kada jų mokiniai mokinasi kitose erdvėse. O juk dabartinių šiandieninių mokinių tėveliai daugumų patys mokinasi šitoje mokykloje. Taigi, tą mokyklos erdvių sutvarkymą mes matome ir šitoje mokykloje, ir kitose Radviliškio mokyklose. Tai yra labai gerai. Ugdymosi įstaiga iš tikrųjų pasikeitė net pažįstamai. Ji tapo grakšti, spalvota. Čia labai daug idėjų mokinių ir dėl to labai akį džiugina. Jų pačių idėjos, kurios nutupė ant sienų ir įvairiose ugdymos įstaigos patalpose, matosi, kiek širdies įdėta, kiek minčių sugalvota. Tai labai labai džiugina, jie iš tiesų išradingi. O gal žinote, kiek laiko visą tai užtruko? Na, ši mokykla be galo didelė savo apimtimi ir darbų apimtis taip pat buvo didelės. Jeigu gerai prisimenu, apie 3 metus mes ją tikrai renovavome ir įvairiais mažais žingsneliais atsiveždami ministrę, atsiveždami tarybos narius, nes be abejo, be lėšų skirtų šiai įstaigai renovuoti, mes nebūtumėm niekur toli nuėję, nes kaip matėte, ir rūsys įkurtas, ir na, tiesiog visa aplinka sutvarkyta, ne tik viduje, išorėje. Ir manau, kad šios patalpos, šios gražiosios erdvės tikrai pasitarnaus geresnei vaikų mokymosi kokybei. Tokioje mokykloje įėjus vien jau pamačius, kas čia darosi lauke, o viduj mes pamatysime, nes čia teko lankytis labai dažnai. Todėl, kad ta eiga buvo gana tokia sunkoka, ilgoka, bet šiandien dienai viskas yra puiku, bet kaip kiekviena mokykla, kiekviena įstaiga, niekas to nesibaigia. Reikia kurti naujus planus, naujas idėjas, naujas erdves ir manau, kad direktorė planų turės ir jinai ko gero pasakys. Baisogalos gimnazijos laukia dar vienas etapas – investicija į mokyklos stadioną, kuriame atsiras bėgimo takai, futbolo, krepšinio, tinklinio aikštės, tribūnos, kurios padės mokyklai fiziškai ugdyti mokinius. Galime tik pasidžiaugti, kad Radviliškio rajone mokytojų trūkumo nesijaučia. O štai savivaldybė supranta, kad ugdymosi aplinka duoda naudą ne tik mokinių rezultatams, bet ir mokytojų gerovei. Tad ir ateityje tikimės, kad švietimo sistema išliks sėkminga tiek iš akademinės, tiek iš emocinės ir socialinės pusės.